Nu, kaip sakoma, atspėk valstybę. Kur esu? Olandija, Airija, Vokietija, Belgija. Viskas tinka į šitą peizažą. Nu. Labas rytas. Gerai išsimiegojau. Tik ramu, nei mašinų, nei žmonių. Super. O, pasakiau, nėra žmonių, yra žmogus, bet valtyje, upiai. Nu, nieks neužlėjo, anus gal biškį daugiau ir užlėjo to vandens, bet manęs nedaėjo. Rasa iškirto. Nu ką, važiuosim į kalniukų šiandien biškį. Biškį daugiau patvino. Jo. Išsiliejo. Nu čia geriau nebūtų statyti palapinės. Blemą pasilgstu upį. Jo, kelionės baidariam yra jėga. Čia toks tamsesnis dangus. Bet ten visai fainai. Nu, aš į tą kryptį dabar minsiu. Realiai. Gilinį kalnus. Tai... Gal bus gerai? Būtų fainai, jei laikysis tą saulutį. O, kad kaip skuodžia dėdulė. Nu ką, pusryčių meniu. Turim užkandukų. Tai čia vėliau kelyje. Kalinukai, kiketai. O dabar turim užkytės. Pagardinsim ją uogienę. Šiaip labai saldi. Tai bus gerai varškė. Kadangi dar trūks šito, tai turim batoniuko pastepliuosiu su uogienyte. Turim dar tos pačios šaltos kavos. Morkų turiu, spraito, ananasų, liptono, dar ten guminukų. MMDM su batonėliu dar, javainiu. Čia užsegiau. Dar turiu mėsytės papjaustytos. Ryžių poras karbonkių. Žodžiu, maisto užteks. Panašu, kad gyvensime. Nu dabar iš jūsų nepasakysiu, kuom keliauju. Grina Europa. Lietuvėlė. Nu gal iš tam tikrų medžių dar kažką gal pasakytum, gal kažkas kitko. Bet kol horizonto nesimato, tai... jo. Grinai. Lyg ne Zelandijai. Bet nieko, tuoj pradėsiu kilti aukštyn. Ir manau, kelių valandų bėgėjau jau. Pasimatys visai gražus peizažai ir reliefai. Šiandien biškį paprakaituot reikės. Štai va toks keliukas manęs dar laukia 2,5 valandos. Daugiau dar net, gal net 4 valandas. Jo, iki kol pasieksiu kalnus ir tada biškį bus daugiau sugrįpų. Ir dabar visą laiką kylu. Bet taip labai lietai ir maloniai. Tokia gera meditacija savo. Chill. Čia ne pagrindinis kelias, tai tik viena kita mašinėlė pravažiuoja. Ramu. Dar šiaip tokia rudeninė saulutė. Lapai krenta. Spygliai krenta. Fainai.
Midland Scenic Road, Oxfordas. Ne, aš jau vieną universą pabaigęs, ačiū. Universitetą sakiau, ačiū. Šiam gyvenime mokslų man gana. Dabar noriu tiesiog paminti dviratį. O tas Scenic Road tai 72, ne? Va, pažiūrim. 72 ar 73, nes aš dabar link 73 judu. Jo, čia dabar į kairę. Taip, taip. Iki miestelio atsibeldžiu, Beddington. 73 ir tada vidur link kalnų. Tada perėja ir Castle Hill. Mano taškas. O čia jau prasidės gražiau vaizdai. O šitos kelios tai va meditacinis. Ir dar bus jo. Taip. Ir dar iki čia. O kiek kajakų. Tokia upė. Tiltą renovuoja. Wow. Geras vaizdas. Bet jau keliukas, tilto būklė pavargus. Toks dangus, mintise galvoju, nu turbūt lietaus klausimas, tik tais minučių reikalas. Ir pradėjo jau krapnot. Nu ir va, Waddington. Davažiavau, turiu šiam vieną. Pasižiūrėsim kažką gerą miestelį. Iki akmenų teoriškai apie 40 km liko. O dabar 2 dienos. Neblogai. 13 laipsniukų. Tai jau sumaikė mint nelabai yra upo. Bet sustriukė pats tas. Baikutė ir striukė. Ta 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 ta. Oxfordą pravažiavau. Žodžiu, biškį paprotingėjau. Dabar keliaujam link Springfield'o. Springfield. West Coast, 73 ir Arthur Pass. Jo, tai aš keliauju link Arthur Pass, bet aš iki jo nedasieksiu. Aš paskui vėl grįžnėsiu šitų keliu. Pasiekęs tuos akmenis, rytojau. Tai to nepasieksiu. Kas ten? Jo, įdėsiu link Christ Church. Ten nusuksim į servisiuką dviratukų. Ir jo, turbūt tiek. Tik turim sukilimų. 331, tai dar grubiai nepilnai 700 liko. Va, kur tie kalneliai prasidės, tai ten biški bus. Bet kas gerai, kad iš tų 700 dar realiai 200-300 metrų bus pakankamai toks labai tolygus kilimas. Tai tas faina, nes nenuvargsti. Ir tik tais tenais tokie paskutiniai grubiai 400 metrų sukilimo bus biški statesnė, jau reikės papuškuot. Bet šiaip netragedija. Good. Sheffield. Trumpas pit stopas po šiam 2 kilų. Pasistiprinti ir šiltos arbatėlės įkauti. Nusipirkau daugiau. Čia English breakfast. Ir pasiėmė kažkokį viniotinę su tipo dešrelė, bet čia toks mėsos gabalas. Svoris tai geras. Šiaip skanu. Miškė atsigauti. Ir pasinaudoti elektrą. Viena iš nedaugelių kavinukių šitam kelyje. Jau pasiekiau tą stadiją, kada jau plaukai sugula
Jo, mačiau kažkas iš komentatorių skundėsi, kad aš jau nebe tas Aurimas, kuris buvo 19 metais ir skandinavai valgiau tuną ir dabar išlepau, man reikia masažų ir šilto dušo. Nu, nežinau, po mėnesio laiko gauti šilto dušo gal nėra taip blogai. Atsiprašau, kad dabar galiu sau leisti nusipirkti arbatos podelį ir štai tokį dešrainį. Apgailę stauju. Jo, įdomių žmonių yra. Čia yra toksiški žmonės. Venkite tokių. Nes jie tik į dugną jūs nuvilks, negu kažką pagelbės. Štai ir sostas. Koks Normandijos oras. Jo, keičiasi. Už valandėlės dvi turėtų aprimt, bet dabar dar papurkš. Bent skrandis pilnas ir šiltas. Štai ir Springfieldas. Vėl Homerį sutiksiu. Nu, koks mano greitis, parodys, nerodo. Buu. Tokį slėnį jau pradėjau važiuot. Dar purškė, bet gal biškė primo. Nu, ką jūs? Ką, kosėjį? Ne, temperatūra nėra didelė. 9,9. Jo, tai slėniu lėkiu. Vėjas realiai dingo. Kaip ir gerai. Jo. Vėjo nėra. Bent tiek. Skalimoju 5,3. Good. Lemačkai, čia turėtų būti gražesni peizažai, bet rūkas kosminis. Turbūt, kai atvyks į vietą, irgi ne kažką labai pasikeis. Tai tikiuosi, rytoj bus ryte geresnis oras. Aišku, tie debesėliai tokios mistikos prideda. Tokio norvegiškos atmosferos.
tikra Norvegija, ne? Visiškai. Tie žemi debesis, grina atmosfera Norvegijos. Ir temperatūra 7,8. Tuo bus perėjo, tada leisimės. Bet nėra vėjo ir nešalta. Aišku, kai sustoji truputį ir vėl užlipę ant dviračio, pasijaučia vėsumą. O, koks vaizdas. Štai bent koks įspūdingas vaizdas. Kiek matau. Gerai, kad žemiau būdamas pasikėliau dronų. O tai čia šnipštas. Kiek čia su? 9,40. Virš jūros lygio. Jo. Dabar pasileisim iški žemyną. Kiuosi rūkas pamažės. Štai, galiausiai su tamsa, per kamerą atrodo šviesiau hebra, iš tiesų yra tamsiau, atvažiavau į Castle Hills Stones, toksai parkas akmenų, kuris pažymėtas ir vienas kaip toksai visai must to see Zelandijoje. O čia jau diskeliai braška. Castle Hill Conservation Area. No camping. No shit. Bet galima laipėti. Jo, šiaip čia tokie įspūdingi akmenys. Kuriuos aš turbūt šiandien net neįsiu. Ir labai tikėsios, kad rytoj bus geras oras. Ir bus galima rytoj jos apžiūrėti. Mašinų tai yra, stovi. Tualetai yra. Ir čia nais prasideda tas toksai kaip ir trailas. Eini iki akmenų. Ten šiaip įspūdinga, jo. Dviratininkų irgi neleidžia. Okei. Trekas kiek minučių. Nu tai realiai net jeigu ir valandą būčiau atvaręs anksčiau, būčiau vis tiek su tamsa buvęs.
atstatysim gal rytoj. Buvo kažkaip biškį noris palsėt. Maoriai. Skulptūrėlės. Jo, debesiai žiauri žemai. Bet kiek žiūrėjau, oros neturėtų kaip ir lyti. Tai gal pasiseks rytoj. Norėtųsi dar su dronu čia apylinkėse paskraidyti. Gražus reljefas. O, kažkas grįžinėja. Čia kur ir buvo tos dvi mašinos. Dar gal ir, nu, dar stovi, bet girdžiu. Žodžius, tai žodžiu radau aptvarą, kurio vienas segmentas senais išspirtas. Čia vių aptvaras, tai galvoju, čia ir nusimėsit tą palapinę. Parkavime nesistatau, tenais praėjus tos statulas irgi nesistatau. Vis tiek tenais rašo kaip ir šventą žemę, tai nesinorėtų, kad čia kažkas įskūstų ir deportuotų mane. O čia aptvaras apių, tušės, tai kaip ir čia ženklų nėra, kad negaliu. Žodžiu, nesukų kiaušų. Statausi palatkę. Šiandien solidus 101, 94. Jo, ir dabar laipsnių turim 8. Sukilimo 1005. Beveik tiek ir rašė Google Maps iš tiesų. Nelabai aklysta. 6 valandas ant balnelio. Jo, tai šiandien palisėsiu, ryžių šausiu, o rytoj čia vis tiek turistinė vieta, tai reikės anksčiau turbūt atsikelti ir susipakuoti palatkę, kad turistai nepradėtų eiti 7 ryto, nes ryt ir sekmadienis, tai rytoj anksčiau atsikelsiu ir varysiu ant akmenų. Iš tokio klaskarė legendinė. Pakilo biškį temperatūrą palapiniai, dabar 9 laipsniai. O, šito noriu biškį paragauti. Čia mėsytė tokia kaip delikatesas, pagrindinis vakarienė šiandien, tai chocolate rice. Ir dar turiu štai tokių suriukų, neblogi. Ir dar turiu šito. Ir dar turiu guminukų, ir dar turiu fantos. Bet šiandien, manau, užteks ir šito, ir suriuko. Ir mėsytės. Šitie labai gerai kelyje eina. Važiuoji, kalorijos dega, kalorijos atstatai. Patogu. Nors šiandien visą morkų pakelį sugriaužiau, kol važiavau. Labai skanios tos morkytės. Jo. Čia jeigu toliau iš tų kelių važiuočiau, išlyščiau į kitą salos pusę, kitą pakrantę. Bet tas bus vėliau. Dabar realiai rytoj aplankų akmenis ir tada apie 30 km grįžtų. Realiai grįžtų į kitos pačios kavinės, kur valgiu, kur užkandau, tai iki ten grįžtų ir tada kitų kelių grįžtų iki jų pakrantės. Tai tikiuosi, akmenys bus įspūdingi, nes vien dėl jų čia nais tą 100 km važiavau. Nu bet ką, dėl to ir gyveni, kad kažką pamatytum, kažką pajustum. Dabar vindi dar rodo lietų, bet rytoj žiūrim, lietus mažėja, jau trečią nakties nieko tikrai nebus.
ir 8 ryto kaip ir 0 mm. Paskui dar 12 dienos gali kažkas būti, bet jo, aš jau tuo metu būsiu čianais prakilęs kalną ir vėl nusileidęs. O pakrantį visą dieną rytoj be lietučio. Tai kaip ir gerai. Naktį temperatūra iki 5 laipsnių turėtų pakristi. Nors dabar rodo 4 šiaip, tipo, lauke. Bet va, palapiniai 9. Ne, man atrodo, lauke biškai gal šilčiau. Nėra 4-5 laipsnių. Plista temperatūra irgi taip neįtakoja, kai nėra vėjo. O, visiškai nieks neplazda. Nu, kalnai aplinkui visur, tai nelabai čia tas vėjas įsvyrauja. Tai kalnų pliusas. Čia tiksliau slėnis. Tai viskas, baigiu valgyt. Jums gero savaitgalio turbūt. Nežinau, aš jau biškį pasimetęs dienos. Ir matysime rytoj. Tikiuosi, bus gražus kalnai ir pavyks dar droną paskraidyti. Iki.